buvo išreikštas pageidavimas pradėti diskusiją su alternatyviais gamintojais, tai buvom susitikę su Pumos ir Nike atstovais. Taip kaip atrodo dabar šita situacija, mes turime tikrai gerą pasiūlymą iš Nike, bendradarbiavimą trims metams. Mintis yra ta, kad, reiškia, kad turėtumėm galimybę žaisti kiekvieną sezoną su naujausių tų metų kamuoliu, kuriuo žaidžia taip pat Premier League, La Liga ir Serie A. Tai šiais metais tai būtų Nike Maxim kamuolys. Reiškia, ir sąlygos, na, aš jau čia viešai kaip ir neskelbsiu, klubai jūs žinosite tas sąlygas neišvengiamai. Elektroniniu paštu tie, kas dar tos informacijos neturi, galime po to individualiai pasišnekėti, ta prasme, bet tai yra tikrai geros sąlygos, geresnės negu kurias mes beturėjome anksčiau. Ir mintis yra ta, kad jeigu mes sutarėme ne vieniem metam, tai mes kalbame apie 3 metų bendradarbiavimo bent jau, ir kad kiekvienais metais mes turime naują kamuolį, tą, kuriuo žaidžia tuo metu pagrindinės Europos lygos.